Labas vakaras ir ačiū visiems įsijungusiems čia BetSafe Lietuvos krepšinio lygos tiesioginę transliaciją tiesiai iš Klaipėdos Švyturio arenos. Ilgametis šio miesto klubo krepšininkas čia Einaro Tubūti. Įrodė savo pranašumą tąsyk priekinėje linijoje. Einaras Tubūtis dar sykį kabinasi ant lankos. Šiek tiek paspaudžia varžovus klaipėdiečiai ir už tai juos baudžia prienų krepšininkai Martynas Pacevičius. Jo dėjimas rado Sušinską. Jis apeina Martyną Mažeiką ir suspėja atlikti metimą viena ranka. Pažiūrė, puikus jo perdavimas, čia mato jo gėlą ir galingas dėjimas. Jo gėlą, šį kartą jis nepagaili perdavimo ir čia dar vienas Neptūno dėjimas. Vienas ilgas priniškių išpulis, Lekomas, dar kart metą pats, 3 taškai su pražanga. Na, turbūt išgirdo, ką sakiau, noriu atsiprašyti, Emanuel. Jenavičių įmestas kamuolys, čia tikrai turi pranašumą po krepšių prieš mano Lekomą. Laiko iki antro kėlinio pabaigos, perima kamuolį prienai Ignas Sargiūnas ir jo skrydis čia. Paskutiniai atakai, Jenavičius iki galo įveikia, lengvai Sargiūno gynybą pelno dar 2 taškus. Mažeika lieka 4 sekundės, meta sudėtingą metimą Mindaugas Sušinskas ir ryto. Paskolintas prienų ekipai, Mažeika laisvas iš kampo, taiklus, jo šūvis iš tolimos dalyko po krepšių gynyboje su Pacevičium Griciūnas. Viena sekundė, Sargiūnas ir tai toks vat čia Ignas Slavinskas, niekieno nedengiamas. Ir persižiūrės Ignaskas ties tritaškio liniją, o čia matas jo gėlą. Pažiūrė, įmestas kamuolys Griciūnui, nėra tos pražangos, yra kamuolys krepšyje. Ir Griciūnų atkarpa, gailius netaikliai, Sušinskas, wow, koks skrydis čia. Gerą atkarpą žaidžia prienų krepšininkai. Gailius iš kampo, 3+1. Štai tai. Jenavičius. Iki galo panašus epizodas ir atsakas taip pat lygiai 2 taškais. Į tą Ignas, kaip minėjau, lūžo delnakulis jam vakar treniruotėje. Gailius čia dar tritaškį, žina kamuolį į žaidimą, Gailius išmeta tritaškį čia, jis netaiklus, Mažeika iš pokrepčio dar nepataiko finalinė sirena nuidėjo čia Švyturio arenoje, 92-81.